šilta, šorko laipsnių. Tik susitvarkiau tos 1,2%, kadangi aš pats esu savai įsidarbinę savo vašainę, tai aš kaip ir esu darbuotojas irgi, tai galiu skirti irgi. Tu susitvarkiau, nes gegužės antrą dieną yra viskas finišas, kada galima tą padaryti. Parodysiu ir jums greitai, kaip tai easy. Prisijungiat prie savo banko, elektroninės paslaugos tada, einat į VMI prisijungiat, tada EDS'ą paspaudžiat, tada spaudžiat pildyti formą, paspaudus pildyti formą išmeta štai tokį, prašymą skirti paramą, tada paspaudžiate gaublį ir tada išmeta jums štai va tokį. Tai čia nais įrašote mano VŠI įmonės kodą, kuris yra 304-95-71-50, kad jums čia paprasčiau. Ir tiesiog reikia rašyti, čia nes kur 0,8, tai maksimaliai leidžia 1,2. O paskirtis, man atrodo, yra parama ir išsaugot. Man atrodo, laikotarpį leidžia dabar net pasirinkti iki keliems metams į priekį, kad nereikėtų kiekvienais metais to daryti. Realiai išsaugoti ir dar ten porą patvirtinimų ir viskas. Jeigu net aš toks truputį žymesnis Lietuvos benamis sugebėjau tą padaryti, tai manau jums tikrai pavyks. Tai labai ačiū, kurie tą padarėt. Aš suku pedalus link vandenyno. Šiandien jį pasieksim. Beje, jeigu šiaip neskiriate to 1,2%, tai žinokite, jie nukeliavo tiesi valstybėjai, jie jums nepriklauso. Tai kiek esu girdėjęs, kad ten normaliai pinigų žmonės, nu tarpsme, daug žmonių neskiria niekam. Ir tada valstybė normaliai susirenka kešo. Ir tada stato 30 metų stadioną nacionalinį. Neturiu pagrįžti. Jums parodyti. Blemo geras. Žodžiu, atvažiavau čia iki miestelio, kurio pavadinimas yra... Tuoj. Welcome to Pleasant Point. Tai vadinas miestelis, Pleasant Point. Žodžiu, malonumų taškas, malonumų vieta, jeigu taip išvertus. Jie patys prikolino. The name says it's all. Tipo, pats vardas pasako už save. Daugiau nieko labai nepridursi. Okei, važiuojam toliau. Makiukas. Reikia gal paragaut. Senai valgiau. Turim double Big Mac'ą. Oh yeah. Biškiai energijos, kalorijų. Liksiu prie vandenyno pasižiūrėti. Šitoks biškiai didesnis miestelis. Sakė, aplinkui kuką visi žinai svaro apsipirkti, tada grįžta. Čia yra Lietuva. Pack and Save jau didesnis tokios parduotuvės, kur kainas geresnės.
Ir va, dar ice latte atnešiu. Tai sumokėjau $17, kas yra, nu, koksai 9 eurai, maždaug. Jaučiuosi, lyg žaiščiau sirimsiamą žaidimą. Kai misiją vykdė. Pasiekė kažkokį checkpointą. Jo. Geras žaidimas. Reikia skryžus į Lietuvą pažaisti. Šiaip gražus parkas, žiauriai sakė, kad šitam paplūdimį galima ir pingvinų pamatyti. Bet iš to, kiek žmonių nedaug ir visi savom veiklom užsiema, tai, kaip supratau, nėra pingvinų. Nes būtų tikrai jau kažkoks būry žmonių aplinkui vieną vietą ir fotkintų. Bet jo, čia sakė, jie išlipa į krantą ir galima pamatyti tiesiog pingvinų. Bet parkelis žiauri fainas. Sutvarkyta viską. Biški pramonės. Konteineriukų. Kiek prekių vidui. Tokiam ir aš savo Lituaniką gabenausi iš Majamio į Klaipėdą. Bet tik tais biškiai didesniuose. Šitie trumpokį matau. Va tie toliau matau ilgesni. Nes mano valtis 22 pėdų. Tai čia netoli 7 metrų. Tai turėjau jiems didesnį konteinerį. Nu, sporto salė, gym. Išvažiuojam iš pramoninio rajono. Ir dabar nemažai kelio laukia pirmoji keliu. Vėl su automobiliais. Wow. Gerai atrodo. Čia aš stoviu ant bunkerio. Skardžiu. Užpiltas, kaip suprantu. Jo, turbūt čia ta gynybinė linija zelandiečių antro pasaulinio karo metu. Žuvies kvapelis, jūros gėrybių kvapelis. Geras. Toks vaizdas. O čia toks vaizdas 1882. Ne, maišau, ketvirtieji. Mm.
vandenynas. Jaučiau nešiltą maudytis. Jaučiau nešiltą. Doing? Where are you going? I'm going to Invercargill. Yourself? Yeah. Are you from Lithuania? Yeah. No, nice to see you. I saw your patch. Yeah. Oh, you recognize the Lithuania flag? Where are you from? Canada. Canada? Yeah. Yeah. I started in Auckland on the 5th of April. Okay. So it's been a while. How about yourself? I start from 9th of the March. From where, sorry? From beginning of the March. Okay, beginning of March. From Mangawai, so like 100k from Auckland to the north. Right, right, so from the far northern tip. So you're doing the full journey? Yeah, we're going basically to the southest point. Okay, to Slope Point. Yeah. Yeah, man. Take the ferry to Stewart Island. Okay. And then coming back to the northest point, but by the west coast. Okay, okay. Well, yeah. You're doing the whole thing. What's and your goal? Otis. And Otis. Yours? Nice to meet you. Will. Will? Yeah, nice to meet you. Yeah, my goal was originally Slope Point, but I only have until the 15th. I've got to end up flying back, and I'm going to try and work on a salmon farm. Okay. Over in Tasmania. Oh. So, since I only have so much time, I figured it would be good just to hit Invercargill, probably fly back to Christchurch, because that's where I head out from. Oh, okay. So, you're with a work holiday visa? Yeah, in Australia. Oh, not in New Zealand. Ah. New Zealand just a month and a half vacation. Okay, okay. Because I took a visitor visa in New Zealand half year. Okay, okay. So yeah, you were really light. Yeah, almost nothing. I love. Oh man, that's so cool. And the Ukrainian flag too. Yeah, we're supporting Ukraine. Okay, cool, man. Good. Yeah. And your camera stuff as well? Yeah, I'm vlogging daily, so I need some equipment, you know. Yeah, laptop, chargers, power banks, and so on. Of course. I'm just writing a book. So. Writing a book? Yeah. Like memorials? Pretty much, yeah. And maybe like a bit of a travel guide for other people as well. Okay. But yeah, it's called Once a Stranger in the Wops. Are you writing on the paper or on digital? Digital. Digital. Through my phone, and then I've got a friend of mine. She works as a publisher, so we made a book, my friends and I, last year. Going from Toronto to Halifax. Okay. So, yeah, gonna do the same here. Only this time it's gonna be me doing all the writing. Yeah. So after this, you're coming back to Australia? Yeah, to Australia for a bit, a little bit of work, and then I'm gonna go home. Do you have a channel? Yeah. I have. I'll write it down. But I'm vlogging in Lithuania language, so... Oh, okay, well that's fine. I'll be happy to see. Yeah. May as well learn some Lithuanian. Well, this one I got secondhand in Auckland. I picked it up for $650. Ah, so you bought it in Auckland? Yeah. Okay. From this guy called, I'm trying to remember his name now. Steve. He worked at this place called T. White's. And yeah, it was a good shop. They were nice to me. So. And her name's Kiwi, by the way. So still far so good with the bike? Yeah, so far so good. I've had two pop tires. I got one fixed up, the other one I repaired myself. Yeah. And I've got some spares now too, so it's all good. And tonight's dinner, meat pie. Done any problems with the rain and the equipment? No, not really. I mean, I've tried to waterproof everything, so like, yeah. This is waterproof, the tent, and then my bag is also waterproof. It's got two layers. It's got this one, which is kind of like sort of felty product, that's okay. And then a reel underneath, okay. A real waterproof. And everything else, I just kind of cover up. I've got a tarp in front, so I'm all good. The worst I had was on the west coast of the North Isle, this little town called Urunui. Uh-huh. And I had to end up sleeping there for about like 2 days in the rain. It sucked. I was just farting in my tent. I had indigestion. Horrible time. But yeah, I'm doing well. And what's so funny too is like I've been riding this whole time without a helmet,
But yesterday I got called out by the cops. Really? Yeah, for the very first time. And then I figured, okay, well, what the hell? I went to the Kmart and bought this for $10. So they said that they have to wear a helmet? Well, yeah, they told me. Otherwise, it would be a $55 fine. And I'm thinking to myself, to think, like, I've gone now, what, like 27 days without, like, meeting a cop, without him telling me that I have to wear it. Yeah. I'm going to try it for, like, I don't know, maybe 15 more. But I backed out. I ended up buying it. It was $10. So. Yeah. Now I just look stupid, that's all. Okay. Oh, man. How many kilometers do you do every day? Depends. Between 70 and 90. Okay, 70 and 90. Something like that. Okay, gotcha. But yeah, it depends on the day. Yeah. Yeah, same for me. I do usually, depends, like 80 to 90. Some days. I mean, going through here has been amazing because it's all flat. Yeah. So, yeah, it's easy. Easy going. Well, I need to edit my vlogs daily. Yeah. So it takes time, you know? Yeah. I do know. That's part of the reason, like, I was doing writing every day. I just couldn't do it because, like, my electrical power bank would run out. And I just thought, I'll save all these notes and I'll compile it over an Invercargill. Yeah. But that's cool, man. That's great. And I love the... It's full on. You've got the microphone as well. Yeah, it's all perfect, always dude. Ready and like this. Bam, bam, dude, that's awesome. That's so great. Yeah, this one is a good one. All gummies and all that stuff comes here. Yeah. Do you know where you're gonna end up sleeping tonight? Putting up your tent? No. Don't know. Okay, well. Just usually I'm cycling till like 6 o'clock. Yeah. Till the sun goes down. Sunset, yeah. Dude, same. It's sad that the days is really short. Yeah. It is sad because you only really get so much time, and then I'm kind of lazy in the morning, so I start at like, I don't know, 8 a.m., sometimes 9. Okay, yeah, it was nice to meet you. Hey, pleasure, man. Good luck. And I gotta see Lithuania sometime, man. Yeah? I really do. Geras, kanadietis, vilas. Čia Australijos atvarė. Atostogėlė. Taip iš galo važiuoju, galvoju, tikrai, nu, nebus keliautojas. Galvoju, gal vietinis koks bičiukas, bet žiūriu, suka pedalus. Dar šiaip galime su juo susimatyti, nes jisai tą pačiame kryptimi varo. Greitis mūsų daugiau mažiau irgi panašus, jisai irgi šeštą stoja, aš irgi šeštą stoju. Tai gal dar ir pasimatysim su Vilu. Pagalvojus, kaip greitai per parą laiko pasikeitė kraštovaizdis. Iš kalnų horizontą į laukus ir vandenyną tolumoj. Dėdailė sako, čia kažkur apsistot. Kad dar man biškį anksto, kad aš šviesu. Atrodo, rado upę. Lėkiu apsižiūrėt. Nu. Čia turėtų būti upė. Jo, čia turėtų būti upė. Kažkas išgėrė upę. Štai ir upės vago. Gal mepsiukų rasiu. Lemačkį jaučiu, nenustepčiu, jei kažką raščiau. Nieko nematyt. Vandens čia turbūt senai buvo.
Šiandien turbūt biški vėsiau, giedra, giedra. Nors, va dabar, va, paskutinės valandas, tai 11 laipsnių. Panašiai iki vakaro. Vilas parašė dar Instagramą, tai sakė, jis biški anksčiau sustojo. Bet čia dabar, va, rytoj pasieksiu miestelį. Didesnė, tai gal susimatysim. Nes jisai sakė, rašo memorialus kaip knygą, kurią planuoja ateityje išleisti. Tai irgi sakė, biški užtrunka tokios kasdienės rutinos atsiminimus rašyti ir tokius kaip ir patarimus. Aš sakau, man tai vlogas užtrunka. Žodžiu, kiekvienas su savo hobiais. Nestojau prie upės. Tai atvažiau truputį čia prie tos aikštelės ir čia radau tokį kampelį švaresnės, žolesnės priupės, realiai didelį akmenis, nieko gero. Aišku, čia šalia kelias biški triukšmo, bet baika. Nu, biški krenta temperatūra. Šiandien surinkau 8.5. Nu jo, šiandien bus turbūt arčiau nulio, žvaigždės jau matosi. Šalia Glenavė esu, bet rytoj toks didesnis miestas su Omaru ir susirašėm su Vilu iš Kanados, tai sakėm, gal mums pavyks pasimatyti šitam tokiam biški rimtesnė mieste Dunedinė. Čia irgi turiu porą lankytinų vietų, kaip toksai yra pavyzdžiui Albatrosų centras, to įdomiai, ir dar čia jis tokia viena pilis. Larnacho. Tai mačiau iš tokių lankytinų vietų. Jo. Tai jau čia visai greitai ta pačia. Turbūt savaitėlė kažkas tokio ir jau būsiu. Čia ir tada kelsimės keltų. Jo. Jo, šiai būtų fani dar su to kanadiečiu susitikti, nes plemačkai ten ant to kelio ten. Išneikėti nelabai tam patogu. Tai žiūrėsim. Nu, jisai dabar biškiai arčiau sustojo, atsintė fotkę. Bet mes abu judam tą pačią kryptimį ir dar savaitę judėsim, manau, kad gausis ir jam ir man. Tai kažkau ir dal susitiksim, pasišneikėtim. Prieš tai ten buvo kanadietė, nuo kuko važiuojant, dabar čia kanadietis, tai jom. Yra kanadiečių. Turint omenyje, kad jau tuoj žiema už mėnesio laiko gero. Tai jo, jau tokie va dviratininkai jau retenybė iš tiesų gaunasi. Nes vis tiek, dėl klimato visi renkasi pavasarį vasarą. Nu, dar rudenį kažkiek pradžią. Eisiu pasiredaguot nuotraukų, nes dabar per čia porą savaičių paskutinį nemažai prisikaupė nuotraukų iš drono, bet taip ir neprisėdu prie jų. Tai reik pasitvarkyti ir susikilnuoti. Ir jums paskui su laiku parodyt. Sakė, ir Paulius gal turės tokį road tripą iki Christchurch'o, nes jam reikia su darbu, su automobiliu lėks. Tai gal iki čia kažkur palėks, gal dar pasimatysim. Būtų fun. Jo. Gerai. Lėkiu prie kompo. Ačiū, kad žiūrėt. Ačiū, kurie skiria 1-2%. Labai dėkui jums. Ir rytoj vėl ant dviratuko. Jau gerai čia įsivažiavęs, kojų neskauda. Ai, jo klausė, kaip, kokius pratimus darau kojom, tai čia biški nepatogu. Rytoj galėsiu parodyti vlogę, kas iš tiesų visai padėjo nuimti tą skausmą, kuris buvo prieš tai. Tai jo, rytoj parodysiu tada. Iki.